šiandien žaidėte be kelių pagrindinių žaidėjų, nes jie šiuo metu yra traumuoti. Kaip tai įtakojo jūsų kaip komandos pasiruošimą ir pačias rungtynes? Taip pat tas įtakojo, nes neturėjom, galima sakyti, iš pirmų dviejų pozicijų trijų žmonių. Kas paskui gavo Katarį iškrito, tai realiai praktiškai neturėjom nei vieno pirmos, antros pozicijos žaidėjo, bet vėlgi. Kiti žaidėjai, kas mažiau žaidžia, išėjo, parodė savo veidą, tai tikrai tos vietos nebuvo tušios ir kažkas įnešė savo indėlį. Ir kaip prieš šias rungtynes jauteisi psichologiškai, kadangi prieš rungtynes turėjot trumpą pertrauką ir tai pirmosios rungtynes po KMT finalinio ketvirto? Tai manau, mum tą pertrauką buvo į naudą, nes vis tiek pralaimėjom. Nesinorėjo tai, bet vėlgi, kas buvo išvykęs kažkur tais, kas ten rinktinėse buvo, tai kažkiek atsipūtėm, pravedinom galvas, pakeitėm tą aplinką ir su naujom jėgom išėjom ir vis tiek ilgas laikas be rungtynių, tai tikrai buvom to pasilgę.